Sveiki, patreonai. Kaip turbūt jau žinote, rytoj keliaujam į Kėdainius. Ten Aivaras, dėvėtų drabužių ir autoservisiuko magnatas iš Kėdainių, stos prieš teismą Kėdainių Robin Hoodų byloje. Ir taip jau sutapo, kad kaip tik vakar gavom anoniminį skambutį, kuriam sužinojom, galima sakyti, neįtikėtinų žinių apie Aivaro verslą. Prisimenu, buvo tokie vaizdai, kai Kėdainių policija atliko kratas Aivaro dėvėtų drabužių parduotuviai, jo servisiuke, rado ten maišus su drabužiais ir taip toliau. Tai va, anot mūsų anoniminio skambučio, ta pati įmonė, Aivaro servisiukas Autograiva, laimėjo viešąjį pirkimą ir buvo pasamdyta ne bet ko, o Kėdainių policijos. Ar iš tikrųjų tai buvo? Na, nebuvo aišku, bet matėsi, kad Kauno apskrities vyriausiasis policijos komisariatas, kuris kuruoja Kėdainių regioną, iš tikrųjų neseniai skelbė viešą įpirkimą nutempimo paslaugoms. Taigi kreipėmės į policiją. Ir kaip tik neseniai atėjo atsakymas iš Kauno policijos, kad iš tikrųjų toks pirkimas vyko ir toks pirkimas baigėsi. Ir atsakymė yra nurodoma, kad viena iš pirkimo dalių laimėjo mažoji bendrija Autograiva. Būtent transporto priemonių nuvežimui, perkelimui ir saugojimui Kėdainiuose. Sutarties vertė nei daug nei mažai 232 tūkstančiai eurų. Čia per 3 metus. Bet policijos atsakyme yra ir dar vienas elementas. Kaip suprantu, visai neseniai policija pastebėjo kažką naujo. Cituoju. Tačiau paaiškėjus, kad dalyvis, tai yra Autograiva, negali pilnai įgyvendinti vieno iš punktų, sutartis buvo nutraukta abiejų šalių susitarimu. Šiuo metu ruošiami dokumentai naujam pirkimui dėl paslaugų teikimo įsigijimo. Taigi policija to oficialiai nepatvirtina, bet panašu į tai, kad tik ką kainavo Aivarui, nei daug, nei mažai, beveik 250 000 eurų. Ką jis pats apie tai mano, turbūt sužinosim jau rytoj, kai susitiksim teisme. Tai tiek, pasakyčiau, ką sako žmogus Regimša, bet tai Aivarui tik ką pasakė valstybiniai pinigai. Taigi, ačiū, kad esat su mumis ir naujausių žinių iš Kėdainių Robin Hoodų epopėjos laukit jau rytoj. Iki.